3 dienų specoperacija jau tęsiasi daugiau kaip 1342 dienas. Pagal rusus per antrąjį pasaulinį karą vyko toks didysis tėvynės karas, kuris truko 1418 dienų. Specoperacija jau artėja prie šio termino ir rusų liaudis nėra patenkinta. Master lygio strategas iš bunkerio taip ir negali paimti visos Ukrainos. Žadėtos buvo 3 dienos, 2 savaitės, mėnesiai. Na, yra vienas triukas, kurio diktatoriai nenori, kad tu žinotum. Tai vadinasi pasipriešinimu. Stovėjimu už savo žemę, už savo šalį, už savo valstybę. Viešais duomenimis prieinamas iš Oryx jau sunaikinta apie 23 200 vienetų rusų karinės technikos. Kaip teigia rusų šaltinis Media Zona, yra žinoma apie 140 000 žuvusių rusų karių vardų ir pavardžių. Numanomas skaičius bendras yra apie 220 000. Ir yra teigiama, kad aukų skaičius su žuvusiais, dingusiais be žinios ir sužeistais yra apie 1 milijonas rusų karių. Jeigu tikėti rusų duomenimis, jie teigia, kad sunaikino, tai yra iš gyvenimo pašalino apie 3 milijonus ukrainiečių, kas yra daugiau nei kariauja abiejose pusėse. Taip pat nuo 22-ųjų rusai kontroliuoja mažiau teritorijos ir per šiuos metus pasistumėjo per viso labo 1% teritorijos. Aišku, nereikia pamiršti, kad už tai sumokėjo labai dideliais nuostoliais. Ypatingai nevykusiai pasirodė 25-ųjų rudens puolimas. Už tokį gabalėlį žemės milijardai eurų technikos ir žmonių gyvybių nuostolio. Nors tarptautinės sankcijos yra įvairiais būdais apeinamos, tačiau labiausiai veikia vadinamosios Budanovo sankcijos. Jos stipriai kerta per ekonomiką ir duoda gražių vaizdų. Trūksta tik Peterburgo ir Maskvos. Kai kurios naftos perdirbimo gamyklos užsidaro, gamybos apimtys krenta apie 20% ir, kaip sakant, reikia mažiau rūkyti, nors realiai ten krenta numuštos skeveldros. Ant tiek viskas eina sėkmingai, kad rusai sumažino bonusą tiems, kurie vyksta į specialią karinę operaciją ir sumos, kuris siekia 37 000 eurų į 8-7 000 eurų, priklausomai nuo regiono. Rugsėjo 29 įvyko pirmas toks užfiksuotas atvejis istorijoje, kai ukrainiečių dronas numušė Mi-8 sraigtasparnį. Rusai teigia, kad įgula išgyveno, o SIND ekspertai nebuvo tokie drąsūs, ypatingai, kai visas sraigtasparnis dega. Spalio 14-ąją Bilozerkoje, Chersono srityje Rusijos dronai išpuolė Jungtinių tautų humanitarinį konvojų, kuris buvo ryškiai užžymėtas. Nors niekas nebuvo sužeistas ar žuvo, 2 sunkvežimiai buvo apgadinti ir tapo neatinkami naudojimui. Vieno iš jų vežtas humanitarinis krovinys taip pat buvo sunaikintas. Tai yra dalis Rusijos safario strategijos, kuriame rusų dronai medžioja civilius ir, rodinami rezultatus per Telegram, uždirba iš sekėjų. Aišku, Jungtinės tautos net išreiškė gilų susirūpinimą. Spalio 16 buvo pastebėtas rimtas motorizuotas puolimas su sunkiaja technika, kurią sudarė apie 50 šarvuočių. Tačiau, kadangi egzistuoja toks dalykas kaip dronai, apie 35 iš jų buvo sunaikinti ar palikti. Buvo ir video, kur rusų karys metė granatą į sausumos droną su sprogmenimis. Logika 100%. Rezultatas taip pat nuspėjimas. Spalio 17 vyko susitikimas tarp Trumpo ir Zelenskio. Žadėjo Trumpas galbūt galimai duosintis Tomahawkų. Tačiau po pokalbio su Putinu, Trumpas Tomahawkų nesuteikė ir netgi pareikalavo pasiduoti. Tačiau iš kitos pusės po kelių dienų nusprendė kalti sankcijas rusiškai naftai, Rosneft ir Lukoil. Ir taip Putinas atsakė, kad sankcijos Rusijai nieko nereiškia ir jos nieko nesprendžia. Europos lyderiai pažadėjo tolimesnę paramą ir 19-ąjį sankcijų paketą. Well, I think Russia is going to feel the pain immediately. I can tell you that we've already seen India has done a complete halt of Russian oil purchases. Many of the Chinese refineries they have stopped. And, Margaret, are you really going to publish what a Russian propagandist says? I mean, what else is he going to say? That, it's going to be terrible and it's going to bring Putin to the table? Of course. The Russian economy is a wartime economy. Growth is virtually zero. Inflation, I believe, is over 20%. And everything we do is going to bring Putin to the table. It's oil that funds the Russian war machine, and I think we can make a substantial dent in his profits. Spalio 19 rusai užpuolė šachtą Dnipropetrovske. Iš jos pavyko išgelbėti visus 192 darbuotojus. Spalio 22 rusai su dronais smogė darželį, Charkive, ir iš 48 vaikų nei vienas nežuvo. Tačiau aukų buvo ir žuvo netoliese buvęs darbuotojas. Rusai teigia, kad ten eilinį kartą buvo NATO samdiniai, biorobotai ir viskas, ką jie ten nori matyti. Rusų atstovas oficialiai pareiškė, kad tai viso labo klaida, kurios pasitaiko karo metu. Na, matosi, kaip Putinas nori taikos. Zelenskio susitikime su Keir Starmer pranešė, kad Putino tikslas yra humanitarinė katastrofa žiemos metu Ukrainoje.
Ta pačia diena buvo pranešta apie tai, kad rusų kariai, kuriems pavyko pasiekti Pokrovską, pradėjo naikinti vietinius civilius. Kelias iš tų ant karo nusikaltimus atlikusių grupių greitai buvo surastos ir sunaikintos. Taip pat buvo rasti įrašai patvirtinantis, kad buvo duoti tokie įsakymai. Visgi yra planas užimti visą Donecką iki 2027. Zelenskis buvo nuvykęs į Švediją, iš kurios pirks nuo 100 iki 150 naikintuvų Gripen E. Taip pat, prancūzai spalio 24-ąją pranešė, kad suteiks papildomų Mirage naikintuvų ir Aster raketų. Spalio 22-osios vakarą ukrainiečių dronas smogė amunicijos fabrikui Čeliabinske. Gražus vaizdas. Ten buvo gaminami artilerijos sviediniai, taip pat Rosteko sprogmenų gamyklai. Spalio 24-ąją rusai raketomis ir dronais apšaudė Chersoną. Jie taip pat dalinosi savo karo nusikaltimų vaizdais iš dronų Telegram sekėjams. Koks apšaudimo tikslas, kaip visada, įbauginti populiaciją. Tiesa, šių veiksmų nesupranta ir tie vadinamieji vojenkorai, rusų karo žurnalistai. Iš kitos pusės, čekai surinko $500,000 Ukrainos Flamingo raketai, kuri buvo pavadinta Dana, čekų mokslininkės Danos Drabovos vardu. Tikėkime, kad Dana pataikys ten, kur reikia. Orkai Kramatorske su dronais puolė vėjo jėgaines. Matosi, jie yra nusistatę prieš atsinaujinančios energijos šaltinius. Jie teigia, kad ten yra Ukrainos ginkluotųjų pajėgų karinė įranga, panašiai kaip ir darželiuose, terminatoriai, biorobotai ir taip toliau. Taip pat rusai pranešė apie naują Wunderwaffe, neriboto nuotolio branduolinę raketą Burevestnik, žinoma dar kaip Skyfall. Kaip ir visada, nepraeina diena be grasinimo branduoliniais ginklais. Spalio 26-ąją bumerangas už Novokachovką grįžo. Ir kaip teigiama, dronai ir HIMARS davė smūgį Belgorodo užtvanką, kuris skandina tuos, kuriems nepasisekė gyventi Belgorode ir ten dislokuotams kariniams vienetams, bei jų tiekimo grandinėms. Kai kurie rusų kariai rodo, kaip jos apsiėmė, ir to skundžiasi. Вот так вот позиция дуб разлилась, вода вышла с берегов, вся дорога потопление. Taip pat naktį Maskvoje pasigirdo sprogimai, ypatingai ten žmonės jautėsi saugus, prisistatė oro gynybos, bet čia tau, šį žaidimą galima žaisti dviese. Kaip teigia Maskvos meras, buvo numušti apie 34 dronai. Spalio 27-ąją Ukrainos dronai smogė radarams okupuodami Kryme. Gražus vaizdas. Namų fronte, dėl nesąmonių, kurias daro Baltarusiai, neribotam laikui bus uždaroma siena su Baltarusija. Taip pat toks Artūras Orlauskas. Vat ir viskas, reiškia, klausimas išspręstas. Ir jo draugai pralaimėjo bylą dėl šmeižto prieš Andrių Tapiną ir dabar su 67 000 eurų parems Ukrainą. Kaip ten kas sako, Landsberginiai visada laimi. O jeigu ir jūs norite prisidėti ir paremti Ukrainą, visada tai galite padaryti skambindami numeriu 1482 ar paremdami per Blue Yellow. Kaip gaila, tu nesupranti.